Vis negaliu atsigražėti šito grožio. Mažiuką šį kartą papuolė. Dar iš tikrųjų man šokas nepraėjo, žinau. Eikit savo. Auksas, auksas, vaikštų čia nais išvis. Per takelį tokį. Čia lindo iš čia, netikėtai. Sakau, nepasiduosiu, vaikščiosiu vis tiek, gal ką nors rasiu. Auksinė moneta. Na štai, aukselis mano. Labą dieną visiems iš laukų vėl. Orelis toksai pusė baikos, nelyja, apsiniaukia, bet svarbiausia, kad nelyja. Medžių lapai jau beveik visi nukrytę, paskutinis rudens šeštadienis. Toks vat mano laukas. Vienas iš 3 laukų, čia dažnai atvažiuoju. Kartais nieko nerandu, kartais randu, visai būna. Atėjau čia nais, vieną varioką ištraukiau, Fartingas arba Viktorijos arba Jurgio 5, nieko tokio gero. Ir sakau, apeisiu tokią, šitą vietą niekad nieko man nedavė, šitas laukas aplamai nieko nedavė. Vienas sidabro gabalėlis buvo ir viskas, ir čia nais. Sakau, ateisiu vis tiek, turi kažkas būt. Ir neklydau. Atėjau, vaikščiau, čia keletą šiukšlių, keletą visko radau. Ir pasirodo, kažkas tai iššoko. Lyg tai kaltinis. Plonas. Jo, kaltinis. Hihi. Paviršiai, kas svarbiausia, gulėjo. Tudorų herbas matosi. Datos nėra. Reiškia, bus grautas 4 pensai. Lipni tokia žemė, toks kaip molis. Nu va. Smagu. Kas čia įdomu bus. Čia užlenkta biškiuką šitoj pusiai. Na ką, šiandien tuo nuplausiu, parodysiu iš arčiau jums. Visai smagu rasti grautas 4 pensai. Hehe. Yes. Sidabriukas visą laiką malonu. Visą laiką smagu. Nu, paploviau biškiuko vandeniuko aš jį. Va tai va atrodo monetėlė. Man atrodo, čia bus karalienė Marija. Mary. Kruvinoji Mary. 4 pensai. Pagal skydą jo, skydas kitoks negu Elžbietosios, jos sesers. Gaila, kad jisai palenktas. Čia toks kaip ir atskylęs biškį. Nu nieko, mes jį biškį atitiesinsim. Verdančių vandeniukų, biškį papilį. Ir gražiai tada labai atsargiai lenki, vėl verdančių vandeniukų papilį. Ir taip atsilenkia. O toksai va daikčiukas. Vis tiek smagu. Vis dėlto 16 amžius. Valio. Gerai. Sidabriuko visai čia nesitikėjau. Iš šitos fermos tik 3 kaltinis papuolė. Nes čia jisai šitą fermą gerokai nurinkta. Daug turi detektoristų čia nais leidimą kasinėti. Nu, vis tiek labai smagu. Valio. Papuolė. Žiūrėkit. Jau. Kažkokia tai plombačka. Plomba. Proctor and Ryland. Galvoju bus Proctor and Gamble. Bet ne. Kažkokia kitokia. Kas čia pavaizduota? Nesuprasi. Kažkokie tai hieroglifiokai. Nu nieko, parodysim nuotrauką kaip atrodo. Net nežinau kaip žiūrėti, šitaip turbūt. Šitaip. Nu gerai, nesvarbu, vat. Tokia va plomba. Ok. Kągi čia dar duos man šitas laukas. Ir atrodo visą laiką tuščia čia nais buvo. Buvau kiek praėjęs kartu, tik šiukšlės. Nu čia irgi šiukšlė, bet sidabrinė moneta visai šalia gulėja. Ir gana nemaža. Įdomu.
Signalas toks žiaurus aukštas buvo. Terem. Plomba. Čia skaičius 58. Ir čia panašu į rusišką vištą. Rusiška višta. Ne? Kažkas panašaus. Man atrodo. Palaukit, taip ar taip. Man atrodo, kad rusiškas čionais. 58. Porą skylučių. Čia grinai plomba. Čia dar vienas skylė iš šono. Ir toksai va daiktas. Nu, dabar tai pasirodė sagutė paauksuota. Skylę matau. Vargšiai kliuvo. Karališkasis jūro laivynas buvo. Mes papurkšim vandeniuko. Kaip gaila, kad viskas visi suvalgyta. Jo, vargšiai teko gyvenime pamatyti daug ko. Karališkas jūrų laivynas. Turbūt karininko saga. Ne kažkokia tai ten paprasta jūreivė. Nu, bet yra kas yra. Tokia vat saga. Nebe pirmą kartą aš čia jas randu iš tikrųjų šitoje fermai. Daug šaukštelių, daug visko. Šiukšlynę metam ir keliaujame toliau. Nors ne, ką čia toliau. Iš tikrųjų parodysiu, kaip praeitą savaitgalį radau auksinę monetą. Jo, auksinė moneta buvo Jurgis III pusė gynėjas padaryta į meilės žetoną. Iš tikrųjų, tos meilės žetonus dažniausiai būna pagaminti iš sidabrinės monetos. Tiesiog du kraštai užlenkti. Ir taip būdavo tokia Anglijai tradicija, čia turbūt ne kartą minėjau savo kanale, kai užlenkdavo monetą ir duodavo vyrukas moteriai savo išrinktai tą monetą užlenktą, tą meilę žetoną. Ir jeigu jinai sutikdavo jau būti jo žmona ir panašiai, atsakydavo meilę, tai jinai pasilikdavo tą, o jeigu ne, tai tiesiog išmesdavo. Ir keista taip, kad iš auksinės monetos tai padaryta. Iš tikrųjų, šiemet antrą kartą jau esu radęs tą auksinę, bet pirma buvo, nežinau, čianais prieš keletą mėnesių radau, tai buvo iš netikros monetos, iš padirbtos, bet iš auksinės, 9 karatų auksas buvo, kaip keista. Tikriausiai buvo pagaminta juvelyrikos tikslais, kaip man aiškino vienas profesionalas, buvau nuvežęs parodyti, nes protestavo man tą monetą. Ir jo, 9 karatų buvo auksas, nu šitas tai jau 22 karatai. Ir keista, kad jisai atsirado lauke. Arba žiopla moteris buvo pametė jį, arba išmetė. Bet tenais buvo nemaži pinigai, ta pusė gynėjos buvo tikrai dideli pinigai tais laikais, 18 amžiui. Na, žodžiu, gana čia šnekėt, pasižiūrėkit, kaip radau. Čia va dvaras yra už tų krūmų. Atėjau lauką, daug švyno, daug visko. Ir sakau, jau norėjau eiti šito lauko. Ir staiga auksas, vaikeliai. Auksinė moneta. Opa. Eik tu sau. Meilės žetonas, Jurgis III. Pusė gynėjas bus. Jo, pusė gynėjas. Opa. Meilės žetonas padarytas 1760 ar 54. Duodam šiandien džiazo. Vien švynas papuolęs buvo. Tik tai porą sagų ir viskas. Ir va, taukšt. Aina sau.
Ir meilės žetonas, kas svarbiausia, šiemet antras jau, bet tas buvo padirbtas, tas buvo iš 9 karatų auksą padarytas, šitas tai jau tikras. Bet irgi va, Jurgis trečias. Darau! Negalvokit, kad tik tai sidabras ir auksas man papuola. Papuola ir varioko. Čia gal niek ne moneta, gal net saga. Vis dėlto moneta. Bet jau visa sugraužta laiko ir chemikalų. Ir šiaip mėšlo. Visiškai nieko nesimato, tiesiog blynas. Nebuvo saga tikriausiai, nes nematau čia nais. Moneta buvo. Pensas greičiausiai Viktorijos, pagal spalvą sprendžiu. Nes Viktorijos tokia šviesesnė žalia patina būna. Kažkoks kitoks metalo ledinys buvo negu Jurgiai. Antras variokas šiandieną. Negybelis. Oras dar leidžia kasinėti, nelyja. Nors tokia migla tenais gale matosi. Tikiuosi nelis. Signalas taip pasaka toksai. Pultą nenešioju. Ta prasme nešioju, bet kišeniai tai neparodysiu aš jums, kas per signalas, kas per skaičiukai, nes skaičiukus nelabai ir žiūriu. Matau dar vieną plombą, kažkur čia gali lauko šitų plombų pilna. Vėl storulė. Vėl ta pati 58 buvo. Čia data turbūt. Matau daugiau skaičiukų. To aš jums parodysiu, arčiau pavalysiu biškiuką. Nes labai jau tie moliai nenusivalo. Gerai, parodysiu arčiau. Nu va, kaip atrodo. Šį karterelis geriau matosi, sakyčiau. Man atrodo dvigalvis tenais. Labai gerai nesimata. Nu jo, dvigalvių sakyčiau. Spėju, kad rusų. Ten skaičius 0,5, 8,5. Kažkas tokio. Labai lipnus tas molis. Nenusivalo. Labai gerai jisai. Tokia va plombačka. Dar vieną. Su ereliu. Galvoju, čia gal rusai. Nebent austrai kokie gali būti. Vėl nežino. Plombų nespecialistas. Nelabai jos man ir patinka. Paimsiu šiaip. Kažkas tai kitokio. Gerai matosi ir erelio galvos iš tikrųjų dabar. Va tokia. Ten dar viršu kažkas užrašyta ir D raidė lyg tai ir kirilica užrašyta virš erelio, virš tos karūnos. Jo, man atrodo, čia bus rusų. Nu gerai. Įmame ir lėkime toliau. Kažkokį įdomį daikčiuką radau. Dar grumste jisai. Kas tu? Kas tu per daiktas? Jau. Kas tu čia nais toksai? Ar tik nesidabras? Ar tik nesidabras? Jo, sidabras. Įdomus kažkoks daikčiukas. Čia nieko. Jokių detalių. Nu čia vidury lyg tai ir sidabras, sakyčiau. Kažkoks tai papuošalas. Neaiškus. O, toksai daikčiuks. Nedidelis, mažiukas. Bet sidabras. Antras šiandien sidabras. Pavalysiu, įdėsiu nuotrauką pasižiūrėti, kaip atrodo jisai. Bet kažkoks lengvas jisai. Neaišku. Nu, bet čia taip panašu į sidabrą, nelabai aliuminis.
Nu gerai. Paimsime. Sidabro aš niekada nesikuklinu pasiimti. Gerai, einame. Atėjau į kitą lauką, porą gilzio. Ir va toks va numirėlis variokas papuolė. Visiškai negyvas vargšas. Net neaišku, kieno čia buvo. Variokai nesilaiko. Nežinia. Biški ir saulutė bando pasirodyti už debesų. Bet tokia migla visur aplinkui. Nu vat, skambaliuką pagavau. Skambaliukas, barškutis, kaip nori taip vadinkit. Tiksliau jau pusė vargšo. Bet šitam laukė esu gražų labai radęs iš alovo, alavinio. Žiauriai faina. O šitas dėjau jau fiderzainas jam. Toksai vat barškulis. Sagulė. Interesna tokia, interesna. Koksai grifonas čia stovi. Pasidabruota saga. Gerai, va tokia va sagulka. Jis gal taip žiūrėti reikia, šitaip. Nu, graži saga. Paimsim, kodėlgi ne? Toks visai fainas vakarėlis. Bet jau greitai tems. Nežinau, kažkur tai gal 3:30 jau dabar yra. Tai jau dar pusvalandukas ir bus tamsu. Reiks vieniotis namo. Trumpas dienas iš tikrųjų. Ką padarysi? Todėl trumpai ir kasinėjau. Iš tikrųjų dar šiandien vėliau atvažiavau, 11 pradėjau. Nu, vis tiek kažką tai vat radau. Žodžiu, va tai va tokie reikaliukai. Reikia namo važiuoti. Video sumontuoti, kad rytoj ryte galėtumėt pažiūrėti. Ir ką, reikia... O, detektorius pavargęs stovi. Viskas. Ir ką, parodysim, ką radom. O radom vis tiek kažką tai. Na ir kągi. Pirmiausia, plombų pažiūrėsim. 4 plombas šiandien radau. 5 iš tikrųjų radau, vieną įmečiau šiukšlinę, nes ten iš vis nieko nesimačiusi, nors detalės kažkokias matosi. Na ir va, monetų. Monetų tiek, neypatingai. 2 pensai, 1 puspensis, 2 fartingai. Na, grautas, aišku, geriausias radinys. Grautas čia yra šiandienos vinis. Aišku, visas pavargęs toksai. 4 pensai. Karalienė Ona. Mėri tai yra, ne Ona. Mėri. Marija. O tokie va radiniai. Gaila, kad portretas suvarytas, bet portretai jos visą laiką būna suvaryti. Nemėgo jo žmonės, dėl to jinai kruvinoji Mėri ir vadinasi. Na ir va, radau va tokį va daikčiuką. Čia dar pasivalis. Detalių dar turi pasirodyti. Nežinau, kas čia per daikčiukas. Nu, kažkokia tai papuošala, kaip suprantu. Tai va toksai va daikčiukas ir kągi. Viskas, parodžiau, ką radau. Tikiuosi susimatysim, kada greitų metu. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Ate.